Coach, difficult pitch, difficult game, but victory. Yes, it's true. The pitch was very hard. It's very so. Overall, in this last part of the second half, very uncomfortable to play because you never know what's happening with the ball when ball run in the pitch. But I said a few times, even when we play against Rakov, they discuss about this, and the pitch is the same for everybody. Yes. Yes. So if you win, you lose, you draw, the pitch is the same for everybody. So the only people who suffer the pitch are players, you know, because they are dead. They are dead. Everybody for is dead. But anyway, for us it's very very nice moment, very nice time because we play a stronger team again. Last week was a different match in a few details, but similar about the difficult we had in front of us. And in this case, today we won, so we are very happy about this. You score 8 goals on 3 last match. Are you happy? Yes, but we received 3. And maybe this is the disappointed point, yes, about not to be so happy. Most important, not only the number of goals we got, because it's true that we got a lot of goals these last matches. I think we did similar job in the first part of the championship. As all teams, you need to suffer sometimes difficult moments and problems in the longer seasons. But we create a lot of chances. So it's the most important thing. Even when we lost, I remember we create a lot of chances, and clear chances. No chances like, okay, we appear close off the box. No, clear chances to score a goal, very, very clear. And we are happy about this because it's our way to try to get a lot of chances and score more goals than opponents. If we got that opponents don't score, better. But the opponents score 5, we will try to get 6. So this is our idea about to play games and to be stronger with ball and sometimes without ball. Na, treneri, rungtynės, kurias jeigu reiktų būdvardžio apibūdinčiau dviem, sunkios ir klampios, ar sutiktumėt? Taip jau, realiai, aikštės kokybė per lietų nuteikia abidvi komandos tokiam futbolui, kur daug techninio broko, daug paslydimų, daug klaidų, galbūt labiau buvo smagu žiūrovam visą tą žiūrėti, bet vidui žais, aš manau, atėmė nemažai dalykų, bet tai buvo abiem komandom ir tą visą klampumą jie įveikė geriau. To pasakoj mes ir daugiau tam tikrų gal tokių momentų pavojingų atsivežėm ir gaus, kad nepavyko laimėti iš to. Galima sakyti, kad šios rungtynės laimėjo tie, nu, kas elementariai mažiau klydo gal savo aikštės pusėje? Aš manau taip ir pačiam žiūrint rungtynės, matęs ant kiek daug momentų buvo pilygus futbolas mintyse, toks irgi su kolegom, tai sakom iki pirmos klaidos. Kitam tikros vat, klaidos, kad kažkas grubiau suklys, kažkas tom pasinaudos ir taip gausis. Tai aš manau, tai kažkuriais atvejais tai buvo, nes tiek pirmam kelinį žiūrėta prie mūsų vartų varžovų momentus, tai buvo visiškai iš mūsų tokių kažkokių netikslumų paslydimų savo aikštės pusėje ir jie tom pasinaudojo. Tai galvoju, taip labai labai ir gavos tiksliai. Šiuose rungtynėse negalėjote remtis, na, dar ne visi ir po traumų, ir Martynas Dapkus nors buvo paraiškoje, bet ant suoliuko, Egidijus dar ne, 2 žaidėjai dėl kortelių negalėjo, tai turbūt jautėsi ir jų trūkumas. Tai kiekvienas žaidėjas svarbus ir ypač tokiam situacijom dar labiau jaučiasi galių nebuvimas, gal ir išėję po pakeitimo ar tiesiog pradėjus pastiprintų komandą, tačiau kaip jau praeitą kartą minėjau, kad tokia situacija yra ir bandom sutelkti visai maksimaliai pajėgas su tuo, ką turim, paruoštai, ką turim ir bandyti laimėti. Tiesiog šį kartą nepavyko.